Stebuklų savaitė. Kasdien ieškok naujienos pažymėtos raudonų kaspinų. Registruokis ir laimėk dovanų. Chloradix. Viso gero nuovargį. Skaniausios kalėdos su dvaro. Labas vakaras. Jeigu nemoki pabūti blondine, tai tavo dalia kario kelias ir vienatvė. Taip yra sakiusi mūsų šiandienos laidos viešnia. Taip pat jį teigia, kad žmogus nerklys, jo veikimas yra mąstymas. Politikus jį nevengia pavadinti pilkomis, vergaujančiomis vidutinybėmis. Šiandieną laidoje gyvenimo būdas, nepriklausomybės akto signatarė, buvusi politikė, aktorė Nijolė Oželytė. Labas vakaras. Labas vakaras. Grėsmingai čia mane kažkaip pristatė. Surinkau tai, ką jūs pasakius esate iš įvairiausių interviu. Na taip. Aš gal pradėsiu nuo to, kad jūs nedažnai dalyjate interviu, kalbat ypatingom progom, tai yra sausio 13 ir kovo 11. Ar jūsų manimu kitomis progomis arba šiaip įprastai Nijolė Oželytė niekam neįdomi yra? Aš labai nusivyliau savo atvirumu iš tikrųjų, nes aš vis tengiausi visą gyvenimą suvokti ir apsiprasti su savo tą profesiją, aktorystę. Aš niekada nesijaučiau aktorė, man visada būdavo gėda garsiai ištarti, koks mano išsilavinimas yra. Ir tiesą sakant, į tos aktorius aš nuėjau, dėl to, kad draugė paprašė nunešti, taip sakant, pareiškimą kartu su ja. Ir man visą laiką reikėjo kažkokio tai pateisinimo. Tai mano požiūriu absoliučiai beprasmiam užsiėmimui, kuriuo galima žaisti, bet negalima tuo užsiimti. Ir tąsik aš susigalvojau, kad aš vaidinsiu vien tik tai teigiamus vaidmenis. Aš savo pasisakiau taip, kad aktorius yra kaip čiaupas. Nes aš labai anksti pradėjau filmuotis ir visoje sąjungoje, ir aš pamačiau, kad kartais patys tie didieji, patys žymieji žmonės yra socialiniai degradai. Jie yra, na, apie priekabiavimą jau net kalba neina, tai yra banalybė, jie yra girtuokliai, alkoholikai, jie yra agresyvūs, jie yra moralūs. Yra tragedija gyvenime už tai ir nusižudo, ir nusigeria, ir dar kažką tai tokio pasidaro. Ir man labai nesinorėjo. Tokia aš buvau kažkokia mėgsta berėta moralistė nuo jaunystės. Man labai nesinorėjo tame visame murdytis, o nebuvo kaip pinigų uždirbti, buvo vaikai, buvo vyras menininkas. Ir aš tada pasisakiau, kad aš bent jau tiek reguliuosiu, kad iš to čiaupo varys vien tik tai švarus vanduo. Aš niekada neimsiu neigiamų vaidmens. Padariau ir tada aš pagalvojau, kad jeigu manęs vienos, tarkime, po kokio filmo, į susitikimą ateina pažiūrėti pilną salę žmonių, aš tau tokia viena, ryža, trumpom, nu aš save vertinau ten atitinkamai, nes iš manęs tyčiojasi visą mano vaikystę dėl to raudonumo, va, toj 23 mokykloje aš viena tokia buvau ir dėl trumpų kojų, nu tikrai trumpas. Tai aš galvoju, viešpatie, tai jeigu šitiek žmonių, reiškia, susirenka ir žiūri, jeigu šitiek žmonių mane pažįsta, pažįsta nuo jaunystės, tai jie turi žinoti, kad aš ne tokia kaip visi, kad aš tikrai gera. Ir aš buvau labai atvira. Kiekvieną krustelėjimą savo gyvenime, kiekvieną savo mintį apie šeimą, apie vaikus, apie vyrą, apie viską. Aš viską išpasakojau, kad žmonės suprastų, su kuo jie turi reikalą, kad aš esu tikras daiktas, kad aš jų nemaustau. Kad mano sukurtas vaidmuo yra toks pat kaip aš. Ir kas buvo? Ir ilgainiui aš supratau, kad yra absurdas, kad aš tenkinu, pasakodavo tos dalykus, aš tiesiog tenkinu tą tokį kvailą smalsumą, nes visų gyvenimo siužetai yra vienodi ir žmonės visai, taip iš tikrųjų nusispjauti, koks tu ten esi. Jie tiesiog dirginasi tais tavo pasakojimais, vieni bando įsivaizduoti, kad tu meluoji, dar ką. Vienu žodžiu, kada man buvo 40 keli metai, 38, gal aš savo, to daryti tikrai negalima. Nes kad tai yra nenaudinga, kad tai yra kvaila. Bet kada esi viešoje erdvėje, Nijolė, kada, na, jūsgi nebuvote šiaip kažkokia tai tiesiog eilinis žmogus, jūs buvote matoma. Taip, ir dėl to. Ir politikė buvote, ir žmonėm tiesiog įdomu, kad jūs tokie. Ne, vat mato tas jų įdomumas, tai tegul jie, taip sakant, pasirašo daug klaustukų. Nes man atrodo, kad žmonių problema, kada jie va taip pasotina tą savo smalsumą, suprantat, ir tada jie sako, tarkim, kaip taip galima, bet nėra klaustuko gale.
visų problema ir netgi mūsų tokio nekokybiško gyvenimo visuomeninio problema. Niekada gale nėra klaustukas, yra šauktukas, yra konstatacija. Niekam nieko neįdomu, jie, žmonės persisotina svetimais siužetais, jiem atrodo, kad jie kažką žino, kažką supranta, kažką suvokia. Ir jie tik tai jaučiasi, kad jie nusipelno gyventi geriau, bet jie neužduoda ne vieno klausimo. Jie nesteirauja, kodėl taip, o ne kodėl taip. O aš, kurią nuo vaikystės kankino vienintelė mintis, a kam viso šito reikia, jeigu mes numirsim. Suprantat, ir tada aš galvau, kad visi žmonės tokie, aš truputį jaučiausi ufonautų. Ir man atrodė, kad visi masto iš esmės, kad niekas to paviršiaus, to siužeto, kuris visų vienodas gyvenime, nu kiek siužetų yra mūsų gyvenime, visų siužetai vienodi. Galima suskaičiuoti ant vienos rankos pirštų. Kažkas numirė, kažkas gimė, kažkas įstojo mokytis, kažkas apsivedė, kažkam gimė vaikas. Skirtingos kombinacijos. Tai yra niekis, tai yra lūkštai, nes tavo gyvenimas tai yra tavo santykis, tavo reakcija į tą siužetą. Suprantat? Ir kada atėjo va tokios mintis, dėtingi, aš pamačiau tiesiog, kad mano tas atvirumas, jis nieko vertas, jis negerina žmonių. O čia nėra nusivylimas, nes jūs kalbėjote... Jokio būdu ne, tai yra gilesnis suvokimas, kad tu turi būti naudingas, netenkindamas... Kažkino poreikį. Ne kažkino, bet pati paviršutiniškiausią poreikį. Ir tada aš nusprendžiau dingti, ir kada aš nusprendžiau dingti, aš gavau fantastišką rezultatą. Man nereikėjo tikrintis, ar aš priklausoma nuo viešos erdvės, aš nebuvau priklausoma. Bet kada tu pradedi kalbėti vieną kartą į metus arba į du, tavęs kitaip klauso. O Nijolė, jūs kalbėjote apie tai, kad vat jūs visada norėjot pateikti save kaip gerą žmogų, ar taip. Ne? Ar jūsų manimu būti geru... Vienintelė atviru. Žmogaus profesija. Taip, nu, geras, ar atsimenat, kaip sakydavo? Geras žmogus ne profesija, sakoma. Ne, taip bet niekas nesako. Ar jūsų manim, tai yra rizikinga ir nepopuliaru? Taip, nes niekas negali apibrėžti, kas yra geras. Suprantat, kaip yra? Nes geras visiems yra nuobodus. Arba koks nors beprotis šventasis, kuris sėdi tenais užsicementavęs savo tentojais ir ten meldžiasi ir nevalgo ir negeria. Ir todėl, kada aš atsimenu, man atėjo į galvą tada, kad tai yra sovietmečio šlikštynė, kuri visiškai iškreipia daugelio žmonių tiesiog save suvokimą, tas geras žmogus ne profesija. Iš tikrųjų, tai vienintelė profesija, kuri reikalinga čia įgyti, nes visa kita yra niekis. Vat jūs pati išvardinate, na, aktorė, politika, į mane dar 20, kaip man buvo jokinga su partijom. Kada man ten papasakojo, kad aš 9 mėnesius buvau komunistų partijos. Į mane tilptų visos jūsų partijos. O jūs, pavyzdžiui, sulaukit priekaištų dėl to, kad jūs buvot komunistų partijos narė? Ir ar, sakykime, nežinau, prisimena vis dar žmonės iki šiol, kai jūs bendraujate? Nu, ir tai jie prisimena. Aš su nieko nebendrauju. Bet jūsų tai nejaudina, aš suprantu visiškai. Suprantat? Ne, aš suprantu, kodėl jiem taip yra. Jie suvokia tą paviršutinę dalį, tuos popieriukus. Ir jie mato kažkokias tokias spalvas. O be to, aš nežinau dėl ko. Aišku, tai yra tikros sovietmečio pasekmės, visai ne mūsų ekonomika, o tas žmonių supratimas, tas toksai nepilnavertiškumo kompleksas, kada jam atrodo, kad pažeminęs žmogų, kuris yra žinomesnis, jisai pats išauga savo akise. Savivertė taip auginasi. Absoliučiai. Ir dabar, kada mes kalbam dažnai, aš tiesiai su nieko nebendrauju. Mane vaikas prijungė prie Facebook'o išvažiuodamas prieš 8 metus ir čia va mano pokalbių tokia erdvė. Ir visai neseniai kalbėjom apie tai. Su daugeliu žmonių ir sakau, ar jūs, ir pasakiau būtent tai, sako, kodėl jums atrodo, kad vis dėlto žmonės tokie kompleksuoti? Sakau, todėl, kad jeigu dabar jums lieptų išsirinkti tautos lyderį ir pastatytų profesorių Landsbergį ir Šustauską ir lieptų balsuoti visiems, dar kol kas išsirinktumėt Šustauską. Net, aš su tikra. Nu, jaunimas eitų benzinėti dar nebalsuotų, bet jau ta riba. Manot, tai blogai. Tai nėra blogai, tai yra sovietmečio pasekmės. Nes niekas, nei mūsų tie filosofai, kurie yra vis dėlto lietuvių filosofų, bet tikrųjų sovietmečio pasekmių, to nužmoginimo, to nugenėjimo savivertės, niekas nepanagrinėjo, man bepiga, aš niekada nedirbau. Aš neturėjau darbo knygutės sovietmečių, niekada.
Aš baigiau konservatoriją, mane iš karto pradėjo imti filmuotis, aš iš karto ištekėjau, aš iš karto turėjau vaikų ir mano darbas būdavo sutartinis, aš niekada neturėjau viršininkų ant savo galvos. Bet jūs pati esat pasakojusi, kad jumise to sovietmečio buvo nemažai iki to, kol jūs neišvykote į Ameriką, kas pakeitė jūsų požiūrį, iš esmės. Ar nežinau, ten palikote tuos likučius? Aš tada ir suvokiau, kaip yra neįmanoma savyje to pamatyti. Tu iš šalies bendraudamas su žmonėm tą matai. Bet savyje to pamatyti neįmanoma, nes tu skaiti, kad čia yra tavo nuomonė, tavo paties dalis. Tu neatskiri to. Nes man Amerika buvo šlikščiausia šalis, kodėl nežinau. Bet kad aš taip aš nuvažiavau, nes tiesiog mane išprovokavo tas pats pokalbis Facebook'e. Sako, kaip jūs augusi moteris, taip nebuvus kalbat. Ir aš nuvažiavau, kad įsitikinti, kad visa tai yra tikrai šlamštas, už dolerį pasismauktų. Ir mane tada sukrėtė būtent ne Amerika, o tas suvokimas, kaip tu savyje svetimkūnė tau įkišta kažkada. Tu laikai savim, savo nuomonę. Ir tai yra pražudinga, kada žmonės nesuvokdami, nesuprasdami, nepasigilinę, sako, čia mano tokia nuomonė. Bet nu, nei tai pražudinga, nei ką, nu, visi mes brestame. Gerai, bet vat jūs apie tą brandą pradėjot kalbėti. Mes čia su Mariumi Vaškevičium irgi besikalbėdami diskutavom panašią temą ir kalbėjom apie tai, o kiekgi laiko reikia valstybei bręsti. Jeigu tai būtų žmogus, ir būtų 27, jeigu būtų žmogus ir būtų 27 metai, ar ne, nu tai jau kaip ir toksai su protu šiek tiek. Ne, ne, o jei. Tai jau man kiek? Protas pradėjo ateiti gal 40 kelių metų. Ne, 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 jokių būdų. Mūsų apibendrinimas ir sakymas valstybė, visuomenė nėra, nu, tos sienos yra sąlyginės. Tai yra susitarimo reikalas, tai yra pavadinimai. Iš tikrųjų, žemėje nėra jokių sienų, nėra jokių, iš viso, yra žmonės, yra atskiras žmogus ir jo suvokimo lygis. Ir mūsų visų gyvenimas ir mūsų visų sprendimai pareina iš to bendro aritmetinio vidurkio. Ir reikalauti, kiekvienas, kuris pasako, nu aš pati vat kalbu kažkaip, nu kaip ir nelabai taip optimistiškai, bet kuomet aš sutinku tą tokį pasakymą, kad viskas labai blogai, man jie sukyla pasipriešinimas. Aš atsimenu savo jaunystėje, kad buvo statistika Lietuvoje neraštingų žmonių. Mano mamos draugė, ponia Staselė, jinai mirė tik tai prieš 7 kokius metus, kuri kryžiuką vietoj parašo dėjo dar dabar. Taip kad viskas vystosi, nepriklausomai nuo to, kaip keičiasi politiniai dalykai, viskas vystosi labai, labai greitai. Prieš 100 metų, įsivaizduojat, kokia didžiulė dalis žmonių iš viso, taip sakant, nedalyvavo jokiam gyvenime. Iš vis nedalyvavo. Buvo kelios šeimos garsios išprūsusios, visi kiti buvo balastas. Jeigu tu norėjai, kad tavo vaikas būtų kažko, tu turėdavai jį priduoti į kunigus arba dar kaip nors. Nu dabar atsiprašau. Ir zvonkė, ir bankė, ir visi dainu. Ta prasme, tai gerai, tai kiek jūs manimų to laiko dar reikės? Kad o kas yra laikas? Vaikiuk laiko nėra. Kas pasikeis turi? Pasikeisti turi, pasikeisti turi suvokimo turinys. O išoriai kas turi pasikeisti? Kada pasikeičia tavo turinys, galvos, kada pasikeičia tavo supratimas, kada tu suvoki, iš kur tavo bloga savijauta ir nelaimingumo jausmas, tu pradedi kitaip veikti. Aš vakar pasitikdama savo vaiką stebėjau, kiek daug žmonių grįžta. Londono lėktuvas buvo, Frankfurto lėktuvas, kiek daug žmonių grįžta, jaunų žmonių. Viešpatie, kokie jie kitokie. Jie kitokie. Ir kažkada aš pasakiau tokią baisę mintį, čia mane irgi užpuolė tokie, na bet tokie patriotai, kurie sudaužė Kryžkalnio motinos, matyt skulptūrą. Už tai, kad jiem atrodė, kad jeigu čia sudaužysi viską, tai čia šitai pradės būti labai lietuviška, o pasielgė rusiškai. Aš pasakiau tokią mintį, kad iš tikrųjų ta galimybė pagyventi kitur, pasimokyti kitur, emigruoti ir pabūti, mūsų kokybę bendrą pagerina dešimteriopai, šimteriopai. Nes jeigu mes čia sėdėtume ir matytume tik tai Karbauskį virš savo tos galvos, nes va tie, kurie lieka čia, jie išrenka tai. Jeigu jie užduotų klausimą, o kodėl ne, jie suprastų, kad tarkime daryti verslą ir daryti politiką, būti politiku ir būti verslininku, tai yra dvi absoliučiai skirtingos savybės. Reikia būti daug talento, kūrybinio talento būti verslininku. Reikia kūrybinio talento būti politiku. Bet politikas yra tas, kuris atiduoda, kuris kuria taisyklės, verslininkas tas, kuris įima, jisai siekia pelno. Tai nei blogai, nei gerai. Tai tiesiog absoliučiai priešingos veikimo kryptis. Absoliučiai kitokia minties eiga, kitoks talentas. Tai jeigu žmonės nesipiktintų, o galvotų,
Tasik jie nu, mes būtume kitoje situacijoje, jie veiktų kitaip. Tai todėl tie, kurie grįžta, tie, kurie pabuvo tenai kitur, tie, kurie įgyjo žmogišką orumą, tu jų nepastumdysi. Tu jiem nepapasakosi, kad jie yra niekas. Tu mane džiugina tai, kad galima išvažiuoti. Aš pirmą kartą išvažiavau 40 metų. Pirmą kartą. Ir kada, o ilgisi, kodėl tarybų valdžios, aš jums pasakysiu. Aš atsimenu tos mitingus, laisvė, laisvė. A laisvė yra kas? Kaip paaugliai, kurie galvoja, va toj, aš kaip ištrūksiu iš po tėvų jungo, kaip aš lėksiu per gyvenimą, kaip aš lėksiu, nieks man nieko nesakys. Aš rūkysiu, aš gersiu, dar ką darysiu, nieks man čia grandinį neuždės. Kur jie nulėkė? Kur jie nulėkė? Niekur jie nenulėkė. Laisvė tai yra... Galimybės. Taip, jeigu tu stiprus, tau yra galimybės. Ir atsakomybė. Jeigu tu esi stiprus, laisvė tai yra galimybė. Mhm. Kaip ir gyvenimas, galimybė judėti, galimybė keisti kryptį. Gyvenimas yra tik tai, galimybė keisti kryptį. Kada tau nepatinka toji kryptis, kurią tu judi. Bet tokių žmonių, stiprių ir sąmoningų yra, nu, kol kas mažai. Ir visiems kitiems laisvė tai yra tiesiog, tai yra baisu. Atsimenat, taigi mokėmės iš istorijos. Ką darė vergai, kuomet vergovė buvo panaikinta Amerikoje? Jie bėgo ir prašė šeimininkų, kad jokių būdų nepaleistų jų, kad leistų gyventi. Nes tu nežinai, ką daryti. Tarkim, gerai, man gyvenimas taip susiklostė. Man dažnai žmonės tai irgi metai ir aš jaučiuosi tikrai, nu, ypatingai likimo pamaloninta. Aš esu visai neversli. Aš visiškai nesusivokčiau, kaip gyventi, jeigu, tarkime, va taip nebūtų sutapę ir ta visa aktoristė ir po to politika. Aš nemoku gyventi kapitalizmą. Gerai, Niolė, o tai, kas vyksta, va, jūs vis tiek turbūt stebite, nesat atitrūkusi nuo Lietuvos aktualijų. Jūs pati netgi savo Facebook paskyroje rašėte, kad pasiekė jūs kokios tai moterėlės laiškas iš kažkokio Lietuvos kampelio, kad jūs neleistumėte sužlugdyti Salomėjos Nėries. Ir nuversti Salomėjos Nėries, Justino Marcinkevičiaus. Justino Marcinkevičiaus, tai kalba turbūt yra apie tas diskusijas, kurios vyksta pas mus pastaruoju metu labai aršiai dėl tam tikrų istorinių įvykių, dėl tam tikrų istorinių paminklų, dėl tam tikrų istorinių asmenybių. Tai kaip jums visa tai atrodo? Deja, man tai primena Rusiją. Ir daugeliu atveju Teisėsaugos veikimo prasme, Lietuva yra mažoji Rusija. Šitiek bylų, ne viena nebaigta. Kas galėtų paneigti, kad tiesiog teisėsaugininkai gauna, aš nežinau, laukia pinigų, ar aš nežinau. Aš nežinau, kaip galima nepabaigti per šitiek metų vykstančių bylų. Ir neina, ir apie politinės kalbą eina bylas, ir apie visokius tyrimus ir taip toliau. Todėl, kad kai tik tai yra idėjų stygius, kai tik tai nėra ką pasiūlyti, na, tokio konstruktyvaus. Tiesa, va dabar mes turime baisę krizę su pedagogais, baisę krizę su universitetais. Va dabar šiandieną pripažino, kad pedagoginis universitetas iš viso netitinka reikalavimų. Tai jūs įsivaizduojat, kokia karta auga, kurią ugdo žmonės, kurie mokėsi tenai dėl to, kad jų niekur kitur nepriėmė. Juk tai yra katastrofa. Padaryti kokybiškesnės studijas yra labai lengva, tiesiog reikia paimti ir padaryti beprotiškai sunkius testus tiem žmonėm, kurie stoja ir jau pati tą pirmą generaciją, kuri pabaigs tas labai sudėtingas pedagoginės studijas, jie gautų tą beprotiškai didelę algą. Norvegijoje neįmanoma tapti mokytojų. Kipre neįmanoma, tai yra aukščiausios algos ir tai yra svarbiausia pozicija. Ir kai tik tai yra idėjų stygius, kaip Putinas pradeda tada paima Krymą, kada jau jam reikia, kada jau viskas jau Nuopolis reitingo yra, kada pradeda vėl kalbėti, kad amerikonai puola, jeigu populiarumas sumažėja, čia yra lygiai tas pats. Čia yra idėjų ir pasiūlymų impotencija. Ir viskas, ir tada reikia pradėti kalbėti, o gal čia Petras Cvirka kaltas? Kodėl jis ten taip stovi? O gal ten Salomėja Neris? Ir aš tada prisimenu savo kelionę po Kiniją. Pirmą kartą, kada buvau prieš 13 metų, tai nu, žmonės iš viso nuleisdavo akis, nebendravo. O dabar neseniai buvau po olimpiados ir jau toks jaunimas, mokosi angliškai ir prašosi, kad tu pakalbėtum su jais angliškai, kad pasipraktikuotų. Ir viena, aš su viena studente kalbėjau. Ir sakau, mes apie viską galim kalbėti. Jis sako, taip, taip, sakau, ir apie politiką. Taip, sako. Sako, kaip jūs vertinat Mao Dzeduną ir jo tą visą kultūrinę revoliuciją. Oi, sako, baisiai, čia toks nuostolis, kini. Aš buvau labai nustebus, sakau, tai čia jums šeimoje tai pasako. Ne, sako, mes taip mokomės. O aš ką tik tai važiavau iš Čengdu miesto, prie Tibečio, kur stovi pas didžiausias, turbūt, pasaulyje paminklas Mao Dzedunui. Ir aš juos klausiu,
o kodėl tada stovi Mao Dzedunui paminklai visur, jeigu jūs jau vertinat, kad tai yra blogai. Ir jis nu, nesuprato, tai sako, jie stovi, nes jos pastatė. Ir aš supratau, kad su mano kalba kažkas tai ne taip, ir aš tada jos paklausiau kitaip, sako, kodėl jūs jų nenugriaunat. Vaikas 23 metų pažymė, sako, o ką tas pakeist? Tai yra rusiška maniera. Nugriauti kažką tai, kovoti prieš kažką tai, tarsi tas pakeistų kažką tai. Gerai, aš jūs labai konkrečiai tada paklausiu. O kas turėtų stovėti Lukiškio aikštėje, jūs man? Vytis, Kalvelė, ar kas nors kitas, ar nieko? Iš tikrųjų, man vienodai rodo, kas stovės Lukiškio aikštėje. Po 100 metų ten stovės profesoriaus Landsbergio biustas, šitą aš tikrai žinau. Nes kadangi jis yra nepriklausomybės tėvas, o kadangi aš turiu ypač mylimą, man atrodo jis genijus. Nelabai kas jį žino, toks menininkas, kuris, tarkime, stebuklo plytelę padarė katedros aikštėje, žinot, kur aš praeidama visukuosi, kuris iškalė kankinių vardus ant KGB rūmų ir kuriam neleido šito tęsti kažkodėl tai, kuris parašė ant Neries krantų, aš tave myliu ir aš tave, kuris kolumbariumą padarė ten, kur buvo žmonės šaudami, Gitenis Umbrasas. Ir jo vytis, tai yra, nes aš labai, nu, man karingumas yra svetimas, nors mano temperamentas karingas, bet aš esu labai nemilitaristas ir ko gero, jeigu mane kas nors žudytų, aš nenužudyčiau atgal, net nesiginčiau. Bet jo vytis, tai yra šviesa, tai yra spindulys, tai yra įskrendantis. Jisai išspręstas, kad jisai skrenda. Ir tasi gal ir mūsų iš to bunkerio. Aš nenoriu, kad mes įdėtume bunkerį, mes tiek ilgai bunkeryje. Mus taip įgrūdo, mums taip papasakojo rusai, kad mūsų istorija prasideda tik nuo pokario, kada jie mus paėmė. O šiaip mes buvom niekas, mes nebuvom niekas. Aš suprantu, kad vytis nėra simbolis, kad tai yra ten atvaizdas vėliavo ir taip toliau. Bet aš supratau. Bet tai yra mano asmeninė nuomonė. O kaip bebūtų, aš neturiu skonio, ne. Mano šeimoje daug menininkų ir visi sako, kad aš neturiu skonio. Ir man netgi ta aikštė, kuri dabar Lukiškių yra, man kaip jinai patinka, kosmosas, man, jinai man 10 kart didesnė negu buvo. Man tokia, jinai erdvi, taip norisi skristi. Labai man gražu. Jūs labai daug keliaujat pastaruoju metu. Akivaizdu, kad bus tokių, kurie sakys, kad na, turbūt Nijolio Želytį, nežinau, stogas nuvažiavo, bėgioja po pasaulį. Ieško savęs, grįžta su kažkokiom mintim apie matot, kaip yra... kitokius, visai kitokias vertybės. Ne. Tas ieškojimas savęs arba pagyvenimas savo arba meilė savo, nu, man yra kvailiausi teiginiai, kokie gali būti. Nes jeigu tu žmogau labai paprastai vakare pasigalvotum, o kasgi tu esi, naudodamasis lietuvių kalba, kuris sako, mano kūnas, mano protas. Aš tą viską dariau su savim, nuo vaikystės, sakau. Kitas klausimas, negu mirties klausimas ir prasmės, manęs niekada nejaudino. Nei artistizmas, nei politika, niekas. Iš tikrųjų, tik tai. Kam viso to reikia, jeigu vis tiek mūsų neliko. Ir kai ką pavyko ir pajusti, ir suprasti. Tai jeigu tu ten visai save į detalės tokias išdėlioji, tai tavęs nėra kaip po tokio. Ir tu pradedi jausti save tik tada, kada tu kontaktuoji su ko nors. Tik tada, kada tu darai kam nors, ką nors. Jeigu tu darai blogą, nu, tu jautiesi irgi šlykščiai, nes tau baimė kyla, kad tau atgal kažkas tai kažką tai padarys. Visos tos krikščioniškos vertybės, kurių tikrojo turinio negali paaiškinti joks kunigėlis, nes pats taip nesielgia. Iš tikrųjų, jos turi būti paaiškintos, kaip veiksmas yra to veiksmas. Tik tai kitas pasakys, koks tu esi svarbus, tik tai kitas pasakys, koks tu esi gražus. Ir kada nėra to kito, kuriam tu padarai kažką tai gerą ir iššauki savęs vertinimą, tavęs nėra kaip po tokio iš viso. Kodėl žmonės geria, kodėl jie žudosi, kodėl jie narkotikus tos vartoja? Iš siaubo ir iš baimės, iš tuštumo, nes nėra savęs, yra baimė. Nesupranti, kas tu. Daug žinai apie išorės pasaulį, nieko nesupranti apie save. Ir tau ne vienoje vietoje nepasako, kad galima pradėti apie save galvoti. Ir kada savęs nerandi. O atvažiavęs pasaulį, matai, kad visi žmonės visiškai vienodi ir tie išoriniai skirtumai, tai yra saugūno lūkštai. O tokia važinėjimo prasme, o šiaip tai man šalta. Lietuvoje aš taip siubingai jokauju nepatriotiškai, kur šilta ten tėvynė dabar. Jaunystės negali nusipirkti už pinigus, o truputį vasaros gali. Nors aš jaunystės nenorėčiau, mano jinai buvo labai sudėtinga ir skausminga. Ačiū Jums iš pokalbį. Aš linkiu Jums... Nieko man nereikia linkėti, aš turiu daugiau negu aš verta. Ne, jau nebėra kur keliauti. Nebėra kur keliauti. Ir iš tikrųjų jau vyksta toks...
autopilotų. Iš tikrųjų jau ir nereikia niekur keliauti. Viskas yra gerai. Dėkoju, labai įdomu buvo jūsų klausytis. Tikrai labai ačiū, kad sutikot. Ne tik sausio 13 ir kovo 11. Jūs šantažavote, nes žinote, kad myliu jūs. Ačiū. Ačiū už pokalbį, ponė Nijolė. Chloravix. Viso gero nuovargį. Skaniausios kalėdos su dvaro. Stebuklų savaitė. Kasdien ieškok naujienos pažymėtos raudonu kaspinu. Registruokis ir laimėk dovanų.